Labas vakaras, mes europiečiai laida skirta aptarti Lietuvos aktualijas ES kontekste ir atėjančius Europos parlamento rinkimus. Šią savaitę laidose mes kalbiname kadenciją bebaigiančius Lietuvoje rinktus Europos parlamento narius. Kalbuosiu su Europos parlamento senbuve Laima Andrikienė. Labas vakaras. Sveiki. Pone Laima, kiek jūs jau trečią kadenciją Europos parlamente? Baigiu trečią kadenciją. Kone 15 metų, kalbant nuo širdžiai. Nesinori permainų? Aš turėjau 2 metų pertrauką, kai nebuvau Europos parlamente, nuo 2014 iki 2016 vidurio. Ir man iš tikrųjų patinka darbas Europos parlamente. Man jis įdomus ir man jis daug įdomesnis negu darbas Lietuvos Seime. Dabar, ponia Laima, jeigu paklaustumėm žmonių gatvėje apie Europos parlamentą, jie turbūt vargiai ką nors atsakytų ir netgi kai kurie apžvalgininkai sunkiai įvardyja Europos parlamento priimtus sprendimus. Bet jūs turbūt tikrai tą galite padaryti. Tai yra ir tai, kas liečia vežėjus, mobilumo paketas, visai pastarojo meto dokumentas. Jis yra nepalankus Lietuvai, bet tai nėra pabaiga. Ir dabar turėtų irgi vykti, taip vadinamas, sutaikinamasis posėdis tarp parlamento ir valstybių narių, tarp tarybos. Ir beje, mūsų ministras Masiulis pralaimėjo ten. Jis pirmiausia pralaimėjo ten ir tada atėjo į Europos parlamentą ieškodamas pritarimo ir siūlydamas mums, skatintamas suformuoti daugumą, nors mes ne vienerius metus jau dirbam toje srityje. Ir žinote, per visas savo 3 kadencijas aš pirmą kartą turėjau imtis obstrukcinių veiksmų. Stabdyti Europos parlamento darbą. Aš nesu gyvenime to darius. Na, mums pateikėm 1600 pataisų. Su kolegom iš Rumunijos, Bulgarijos, Lenkijos, Latvijos, Estijos, Maltos, Ispanijos. Ir užblokavome toje plenarinėje sesijoje, kad dokumentas nebūtų priimtas. Mes norėjom, kad jis būtų nukeltas naujos kadencijos Europos parlamentui. Bet praėjusią plenarinę, kuri vyko praėjusią savaitę, mes pralaimėjome. Jeigu šitas mobilumo paketas būtų priimtas, tai reikštų, kad dalis įmonių, pervežimais užsiimančių įmonių mūsų regione bankrutuotų, kita dalis turėtų persiregistruoti ir jie beje nelaukdami nieko tai jau daro. Jie registruojasi Lenkijoje, Vokietijoje, Prancūzijoje, bet tai tada pasakius, tai reikia suvokti ir tolesnės pasekmes, kad jie mokesčius mokės tenai Lietuvos vežėjai tikriausiai turės darbo ir toliau. Bet gal suprantate? Ir atlyginimus europietiškus mokės Lietuvos vežėjams? Jie ir dabar jau gauna tą minimumą įvažiavę į Prancūzijos arba Vokietijos teritoriją. Jų atlyginimai nėra blogi, bet apskritai kalbant apie vežėjus, taip ir aš norėčiau, kad jie turėtų nuostabes arba bent na, pakankamai geras poilsio sąlygas, kad jie galėtų nakvoti viešbutyje. Ne 5 žvaigždžių, bet viešbutyje. Kad jie galėtų ramiai palikti krovinį saugoje parkavimo aikštelėje, kad jie ramiai tą naktį išmiegotų. O dabar mes patys suprantam, nėra infrastruktūros, jinai nesukurta. Mašinos nėra kur saugiai palikti. Tiesa, ir dėl to vežėjai bevelyje miegoti kabinoje automobilkiko, o ne eiti viešbutį. Tai sukurkime infrastruktūrą. Panaudokime tam Europos Sąjungos lėšas, tam, tai užtruks 2-3 metus ir tada galėsime reikalauti iš visų valstybių laikytis tų reikalavimų. Kodėl tas vilkikas turi grįžti, gal pakanka, kad vairuotojas grįžtų ir pailsėtų po 4 savaičių darbo tiesa, o dabar reikalavimas yra, kad ir vilkikas sugrįžtų registracijos šalį. Tai va šitie dalykai jų negali vadinti nei subalansuotais, nei vieningos rinkos standartus atitinkančiais reikalavimais, todėl vadinu jos diskriminacijos. Koks galėtų būti tas naujasis Europos parlamentas? Europoje didėja euroskepticizmo banga, didėja ultradešiniųjų judėjimai. Ar jie gali laimėti ženklę daugumą Europos parlamente ir susiburti į frakciją, kuri lemtų tam tikrus sprendimus? Taip, toks pavojus yra ir Europos Sąjungos valstybių lyderiai, apskritai frakcijų lyderiai, politinių šeimų labai aiškiai sako, kad tokių sunkių rinkimų Europos Sąjungoje nėra buvę. Ir tai reikia išgirsti ir reikia iš tikrųjų suvokti tų žodžių svorį ir jų turinį. Tai nėra rinkiminis lozungas arba pagąsdinimas, kad yra sudėtinga situacija. Jis iš tikrųjų yra sudėtinga ir populistai, ekstremistai, radikalai gali tapti 2 pagal dydį jėga Europos parlamente. Aš turiu galvoje kraštutinę ekstremistinę kairę ir kraštutinę dešinę. Ir aš labai norėčiau to išvengti, nes tai reikštų Brexit Europos parlamente. Suprantat, Brexit Europos Sąjungoje. Tik vadinu Brexit. Tokį ardymą Europos Sąjungos iš vidaus. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.